Jautakytė, muzikos mokytojų asociacijos tarybos narė, paprašyta naujai perrinktos prezidentės, daktarės docentės Rūtos Girdzijauskienės, pristatysiu asociacijos nuveiktą darbą. Taigi, man pačiai teko dalyvauti šiame suvažiavime. Tai yra ketvirtasis atkurtos Lietuvos muzikos mokytojų asociacijos suvažiavimas, kuris įvyko lapkričio 7 dieną Klaipėdoje. Matote, asociacija tai yra atkurta organizacija, ji jau gyvavo ir tarpukario Lietuvoje. Suvažiavimo tikslas buvo vėlgi pagyvinti, aš jau girdėjau šiandien, kad tos asociacijos buvo truputį pastopusios ir mūsų taip pat šiek tiek veikla buvo prigesusi. Ir tai suvažiavimas labai prisidėjo prie to, kad vėl sujustų muzikos mokytojai, vėl suvažiuotų į vieną vietą, vėl pasitartų, vėl pasidalintų savo problemomis ir vėl prisiliestų prie aktualių muzikinio ugdymo problemų. Tai iš tikrųjų šie tikslas buvo pasiektas. Po suvažiavimo atsišviežino valdyba, tai reiškia perrinkta prezidentė buvo, taryba perrinkta ir iš suformuluotos tokios veiklos grupės, kurias jūs čia matote įvardintas, pagal aktualias muzikos pedagogikai problemas, tai muzikos mokyto profesinė kompetencija, tai mokinių pasiekimų vertinimas, tai muzikinis ugdymas meno ir muzikos mokyklose, kas mums yra labai aktualu, ir medijų ir informacinis raštingumas muzikos mokytojų. Taigi šios tikslinės grupės dirbs 4 metus ateinančius, vykdys veiklą ir po 4 metų gal mes galėsime čia tokių tyrimų rezultatus jums pristatyti. Kaip matote, asociacija pasipildė 23 naujais nariais. Mūsų asociacija nėra maža, ten turbūt apie 300 narių yra, tam aš tiksliai 376. Ir vėlgi buvo atnaujintas ryšys su regioniniais skyriais, kaip matote, jų čia yra 6 šiuo metu pas mus. Kartu su suvažiavimu įvyko ir seminaras muzikos mokytojams, kurio metu mes taip pat tas probleminės sritis, kurios iškilo muzikinėme ugdyme, bandėme pristatyti visiems suvažiavusiems mokytojams. Visą dieną klausėmės profesoriaus iš Amerikos apie pasaulio muzikos įvairovę, buvo labai įdomu klausyti, labai svarbi ta tolerancijos tema kitoms kultūroms, tas supratimas, ką galima iš kitų kultūrų pasisemti, na, o kitą dieną mes jau čia lietuviškomis problemomis gyvenome. Iš tikrųjų buvo labai įdomus metodas pasirinktas, kada 4 temos buvo pristatytos visiems dalyviams, po 50 minučių mes skaitėme 4 kartus, aišku, kaip lektoriui tai nėra labai lengva, bet visi mokytojai buvo labai patenkinti tuo, kad gavo informaciją apie visas 4 temas. Na, štai gražiausia akimirka, kuri vyko, tai suvažiavimo dalyvių choras jungtinis, kuris pagėdojo kartu, kur giria žaliuoja, tai tokia muzikos mokytams visiems labai himno tipo daina. Ir kaip matote, mokyto atsiliepimai tikrai patys šilčiausi ir būtent mini tai, kad vėl susitikome, vėl gavome naujų minčių idėjų, įkvėpimo naujiems darbams, vėl dėkoja mūsų nuostabiai prezidentai Rūtai Girdzijauskienė, kuri yra iš tikrųjų viso siela ir variklis mūsų asociacijos. Taigi labai ačiū uždėmesi.